Avinas. Ir jūs, ir jūsų partneris labai gerai vienas kitą suprantate, galite tuo pasidžiaugti. Verslo srityje tinkamas laikas pamatuotai rizikai. Drąsus ir originalus planas gali išdegti, galbūt sulaužant vieną kitą nerašytą taisyklę. Jautis. Ir jūsų darbotvarkė, ir kai kurie konkretūs sumanymai gali būti priklausomi ne tik nuo jūsų valios, bet ir kai kurių atsitiktinumų. Sutapimai, netikėtos aplinkybės gali padėti be didesnių pastangų išspręsti kai kurias problemas. Jums tai turėtų patikti. Dvyniai. Ir pats paprasčiausias įvykis atrodo ypatingas, kai tau jis nutinka pirmą kartą. Šiandien jūsų laukia tokia patirtis. Nesijaudinkite, viskas bus gerai, juk turite į ką atsiremti ir kuo pasitikėti. Palanki diena meilė žaidimams, nepalanki eksperimentams su sveikata. Vėžys. Iš anksto nusiteikite aktyviai dienai. Pasistenkite paskirstyti krūvį protingai, nenorėkite vienas nudirbti viso pasaulio darbų. Palankus metas dirbantiems aktyvų fizinį darbą, sportininkams. Liūtas. Iš darbdavio arba verslo partnerio galite gauti viliojamą pasiūlymą, bet daugiausiai jėgų ir laiko šiandien atims buitinė rutina. Teks rimtai rūpintis paprastais praktiniais dalykais, namų ūkiu, sveikata, įvaizdžiu. Mergelė. Iš esmės jūsų veiksmų šiandien lems emocijos. Tad ieškoti logikos tame, kas vyksta, tikriausiai neverta. Darbe venkite pernelyg karštų ginčių ar diskusijų, namiškiams būkite kiek įmanoma atlaidesni ir neieškokite atpirkimo ožių. Svarstyklės. Iš jūsų bus daug tikimasi. Džiaugsitės, kita vertus, pajusite ir įtampą. Galite nusivilti savo indėliu į bendrą projektą, tas paskatins ieškoti naujų veiklos ryčių. Skorpionas. Iš kitų šiandien reikalausite daugiau dėmesio arba jūs būsite kažkam labai reikalingi. Tik nedėkite per daug vilčių į naujas romantiškas pažintis. Labiau rūpinkitės vaikais. Šaulys. Iš pat ryto gali paskaudėti galvą ar nugarą. Diena atrodys pilka ir liūdna. Ji tokia ir bus, jei neatsiras linksmo kompaniono. Negalavimus nedelsdamas gydykite, nelaukite, kol praeis savaime. Ožiaragis. Iš pat ryto gali skaudėti galvą ar nugarą. Diena atrodys pilka ir liūdna. Ji tokia ir bus, jei neatsiras kas jūs išjudina. Negalavimus nedelsdamas gydykite, nelaukite, kol praeis savaime. Vandenis. Iš pat ryto galite sužinoti naujieną, kuri sugadins jūsų nuotaiką ilgam. Valdykitės ir savo blogų emocijų neišliekite ant nekaltų žmonių. Šiandien ir artimiausiomis dienomis teks pademonstruoti dvasinį tvirtumą ir gebėjimą išklausyti bei suprasti. Žuvis. Iš pat ryto galite sužinoti nemalonę naujieną. Nepasiduokite emocijoms. Gerai viską apgalvokite. Šiandien ir artimiausiomis dienomis teks pademonstruoti dvasinį tvirtumą ir gebėjimą išklausyti bei suprasti. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.